žiauri tikrovė. Sveiki visi pulso klausytojai, 14 valandų ir 7 minutės Lietuvoje, kaip ir įprasta, kiekvieną penktadienį nuo tokios valandos. Visą valandą mes žiauri tikrovė laida kartu su istorijos ekspertu, nepriklausomu ir tyrėju, Aivaru Lilika. Sveikas gyvas, Aivarai. Labas, sveiki gyvi visi. Kągi, šiandien apie ką mes kalbėsime ir kas mūsų laukia šios dienos laidoje žiauri tikrovė. Turbūt šiandien, kadangi ir karščiai už lanko pakankamai tokie tropikų, tai aš pradėsiu kiek galbūt netikėtai, aš pradėsiu nuo Šiaurės ir Pietų Amerikos. Mes kalbėsim, nepabaigiam praeitą kartą, kalbėti apie laikotarpį tarp 1600-1500, kuris nepaprastai turtingas įvykiais. Ir tai va, pratęsim nuo dalies, kuri netilpa praeitoj laidoj ir dabar aš manau apie Ameriką, apie jos atradimą. Mes ir pakalbėsim apie, šiek tiek apibendrinsiu pačią laidą, sekančiai laidoje, kurie ateis, jūs būtinai pasiklausykit, bet šiandien aš pradėsiu nuo 1570 metų, kuomet Pietų Amerikos, Centrinės Amerikos civilizacijos kūrėjų, inko, actekų, buvo galutinai paversti beveidę masę, be šaknų, praeities ir be žemės. Gal kažkas kažkokiu analogu pamatys ir sunūdienos Lietuva, bet čia jau jų asmeninės problemos turbūt, jeigu nepamatys. Taigi, vietiniai didikai, turtuoliai, milijonieriai gavo užkariautojų paskirtus postus, aš kalbu apie čiabuvius, be paveldėjimo teisės, skirtingai nuo naujų šeimininkų kolonizatorių turėjusių paveldėjimo teisę. Ir tuo metu gyvenęs Guam Poma, metisas, suskirstė vietinių gyventojų genocidą į tris tarpsnius. Tai yra maždaug šimtmetis po susidūrimo su kabutėse civilizuota europiečių kultūra, trys tarpsniai genocido. Ir pirmas tarpsnis, tai yra mišrios santokos, žeminantis kolonisto elgesys su vietiniais gyventojais ir plintančios lygos. Antras, milžiniško masto deportacijos, nūdienos kalba, ekonominė emigracija. Į gyvsidabrio tuo metu ir sidabro kasyklas, galbūt United Kingdom ar United States of America šiai dienai. Trečias punktas – raganų medžioklė, stabų garbintoj ir kitų nemėgstančių vakarietiškos demokratijos tuo metu krikščionybės arba katalikybės persiokėjimai, deginimai ir su visa iš to sekančia turto konfiskacija. Tai yra trys priežastys, kuris tuo metu 1570 metais gyvenęs Guam Poma, metisas suskirsta, kaip vietiniai gyventojai buvo sunaikinti. Ir dar paantrinti, aš perskaitysiu 1589 metais Peru, Kusko mieste, senojoj sostinėj inkų, vienas iš paskutinių Amerikos kryžiuočių, dar kitaip konkistadoris, tai yra konker, užkariautojas, bet iš tikrųjų tai buvo kryžiuočiai, tai mes nepamirškim, kad Šiaurės Amerika ir Pietų Amerika patyrė tokius pat kryžiaus žygius, kaip patyrė Lietuva. Ir, žodžiu, tas konkistadoris, tas kryžiuotis jau prieš pat mirties patalą, vienas iš paskutinių savo prisiminimuose parašė. Mes šias karalystės radome taip išmintingai sutvarkytas, jog nei vienoje iš jų nebuvo nei vieno vagies, nei žiaurių žmonių, nei vieno paleistuvio, nei vienos pasileidusios moters, nebuvo nei vieno besarmačio. Žmonės buvo draugiški ir visų turėjo prasmingus užsiėmimus. Žemės, miškai, kasyklos, ganyklos, būstai ir visi jų gaminiai buvo taip tvarkomi ir dalinami, jog visi žinojo, kad jo dalis nebus užimta ar atimta kitos mens. Tai apibrėžančių rašytinių įstatymų jie taip pat neturėjo. Rašau tai, nes jaučiuosi asmeniškai kaltas, nes taip kalba mano sąžinės balsas. Savo velniškų pavyzdžių mes sugriovėme vietinių žmonių gyvenimą, kuris jiems teikia džiaugsmą, valstybę, kuri buvo jų sukurta ir jiems tarnavo. Jie buvo tokie laisvi nuo nusikaltimų, tiek moteris, tiek vyrai, kad asmo turėdamas 100 000 pesų vertės sidabro ar aukso, išeidamas iš namų, duris tiesiog užremdavo lazdele, kaip ženklą, jog šeimininko nėra namie. Tai buvo sutartinis ženklas, jog niekas be jo negali įeiti namus. Kai jie pamatė, jog mes įtaisome savo namuose spynas, jie pamanė, jog mes bijom jų. Bijome, kad jie gali, kad mes galim užmušti jos jų namuose. Bet ne todėl, kad kas nors gali pavogti mūsų turtą. Galiausiai, kai jie pamatė, jog mūsų tarpe yra
vagių ir vyrų, kurie verčia moteris daryti nuodėmes, jie neapkentė mūsų. Taigi, čia prisiminimai dar kartą jo palikdavo tiesiog lasdelę, kaip ženklą, jog šeimininko nėra namie, tai buvo sutartinis. Ir kai pamatė, kad dedame spinos, pagalvojo, kad bijom, kad mes jų neužmuštumą, iš tikrųjų mes bijom, kad mes tarp savi turėjom vagių. Mes iš tikrųjų susidurėm su visiškai kita pasaulio žiūrinė sistema. Sistema paremta ne krikščioniškų, islamiškų, talmudiškų pasaulio samprita, kurioje mistinis dievas, vyras vaikšto po sodą ir dalina įstatymus per savo vietininko patvirtinius tarpininkus. Mes susiduriam su asmeniu, kuris kaip dievas pats esti gyvybės įstatymas, esti pats tarpininkas, deivė, dievas. Čia ir dabar. Mes susiduriam su visiškai kitu konceptu, kur sarmata, dora, atsakomybė yra pasekmė. To santykio su pačiu savimi ir su pačia aplinka. Kodėl tai pasakoju? Todėl, kad taip nutiko ir su prūsais. Prūsai, galim sakyti, apie tos pačius metus, 1570-500 metų pabaigą, dėl panašių priežasčių, kurias išvardino tasai Amerikos, išnyko nuo žemės paviršiaus. Jų dingo, nebeliko prūsų. Dėl tų pačių priežasčių. Beje, dabar atėjo eilė ir mums. Tai jūs norite pasakyti Lietuvai išnykti? Ką aš perskaičiau, jūs pasižiūrėkite. Na, iš dalies, tai jo, taip. Ir jūs pamatysit, kad taip. Taip, nes pagrindinė jungiamoji dalis yra žemė. Ir kai mes žemės nebeteksime, mes iš esmės nebeteksime pačios didžiosios dalies ir pačios didžiausios vertybės, kurią turi lietuvių tauta. Jos... Tai yra jungiamoji grantis, ant kurios tu gali kažką tai daryti. Visais kitais atvejais tu tapsi tuo, kas tapo prūsai praeiti. Taip, vat, likimas seka gyvenimą ir gyvenimas seka likimą. Tai, kaip čia pasakys, tokia tikrai žiauri tikrovė. Iš vienos pusės, bet mes ją galime pakeisti ir iš žiaurios tikrovės padaryti gyvybės pilną tikrovę. Ir priežastis be abejo yra kiekvienas klausytoja šitų laidų, kur iš tikrųjų tai nėra galbūt žvilgsnis tik į praeitį, tai yra žvilgsnis per praeitį save dabartį ir kas tu esi ateity. Jeigu tu save ateity, be abejo, matai emigrantų, jeigu tu matai gyvenančių Akropolyje ir panašiai, tai be abejo įvykstas tai, kas ištiko prūsų tautą, tas įvyks ir tai yra neišvengiama. Bet jeigu mes atsigręšime į žemę, kurios mes turime būti šeimininkai, jeigu atsigręšime vienas kitą ir pradėsim palaikyti smulkiuosius verslininkus, palaikyti vienas kitą tiek mokesčių lygyje, tiek asmeniškai pirkdami ne kinietiškas ar prancūziškas prekes, bet pirkdami vietinės lietuviškas, tai be abejo kažkas keisys. Jeigu to nedarysim, be abejo kažkas keisys. Ir mes tapsim žiūros tikrovės dalimi, kur apie mus skaitys taip, kaip mes šią dieną skaitom apie prūsus kalbam, taip kaip kalbam apie Centrinės Amerikos civilizacijos kultūras. Šiai dienai mes jau esam padaryti beveik beveidamase ir tie trys žingsniai, kuriuos aš išvardinau pačioje pradžioje iš esmės, jau išsiskleidę ir mūsų tarpę. Ir tai be abejo buvo Machiavelio irgi teoretiniai veikalai, kurisai tuo metu visą, sakykime, politinę teoriją, filosofiją, valstybės valdymo modeliai dažniausiai buvo paremti Machiavelio teorijomis, kurias jis išdėstė medičiams skirtam veikale Prince. Ir ten vienas iš principinių dalykų yra masė atkeltų svetimų žmonių ir imigrantų į tą žemę ir būtent per jos yra vienas iš geriausių būdų pašalinti vietinius iš valdymo ir panašiai. Tai yra svarbu žinoti, nes kas valdo praeitį, valdo dabartį ir dažniausiai mums praeitis yra atsiejama kaip kažkoks neturintis reiškinio ir įtakos praeitį dalykas, kur palikime istorikams, bet patys nesikiškime. Ne, mes turime čia ir dabar kurti istoriją ir nelipt ant to pačio grėblio po 2-3 kartus. Tam iš tikrųjų tos ir laidos, kad tikrovę įvardintumėm kaip žiaurę, bet kai tu ją įvardinčia taip pat kaip alkoholikas, kai įvardina, kad jis alkoholikas, jis pradeda sveikti, tai nepabijokim šito padaryti ir nepabijokim prisimti atsakomybės ir tais didvyriais, tomis didvyriamis, kad apie mūsų tautą nesklistų kalbos ir legendos kaip apie prūsų, kurių nėra, bet apie lietuvius, kurie esam ir išliksim dar tūkstantmetį. Tai
įvykiai, grįžkime prie tų įvykių, kurios galbūt praleidom kažkiek tai. Tai yra vienas iš svarbiausių tame šimtmetyje įvykis yra Tridento bažnytinis susirinkimas, pradėtas 1545-aisiais, o pasibaigęs 1563-aisiais metais. Italijai. Tai buvo šitas bažnytinis, katalikų bažnyčios visuotinis susirinkimas, buvo skirtas reformacijos padariniams įveikti. Reformacijos ir, sakykime, renesanso. Susirinkimo nutarimai davė pradžią kontreformacijai, kur jezuitų tas vienuolynas irgi tapo tą pagrindinę, gal centruoja čia šim. Buvo kūriamos dvasininkų seminarijos, buvo įvežta griežta cenzūra dvasininkams skirtai literatūrai, įskaitant pasauliečiams taip pat, iki pačio dieną išliko imprimatur, leidžiama ar neleidžiama. Tai tai, kas prisimenam prie Muravjovo laikais, dazvolina cenzūrai, leidžiama cenzūros, dar čia sovietmečių buvo, tai bažnyčia šitą taisyklę taikė daugiau nei 1500 metų. Ir tai yra vėl, kaip sakant, tu gali vieną šventą turėti, o milijardą velnių. Tai vienas šaukštas medaus deguto bačkoj nepadaro deguto bačkos medumi. Tai į tą sąrašą draudžiamų pakliuvo ir knygos apie Sarmatiją, kaip aš jau prieš tai laidoj kalbėjau, nes tai buvo ta idėja, mintis, kuri centravo visų piliečių gyvenimo to meto valstybėje ir be abejo tą centruojančią idėją reikėjo išmušti ir ją pakankamai išmušo ir todėl, kaip minėjau, tą žodį bijo, kaip nežinau, kas didžioji dalis tų pseudo istorikų pavadinkim. Tuo pačiu metu prūsų kilmės asmuo Kopernikas. Mano supratimu, jisai be abejo sugebėjo tam krikščioniškam pasauliu irgi heliocentrinę sistemą patei, kad saulė stojo pasaulio, aplink žemę sukasi centre, bet mano supratimu, mes turime irgi analogus mūsų tautosakoj, mitologijai, kur iš tikrųjų žemė sukasi apie saulę ir jisai tik tai mokslinę kalbą išvertė tai, kas ir taip visiems buvo žinoma. Ir be abejo, Kopernikui kitai baigėsi, nesudegino jo, nes jis buvo periferijai, Prūsijai ir tuo metu kaip tik reformacijos idėjos tenai plito ir tų idėjų įtakoj Liuterio jo dėka Liuterio iš esmės nesudegino Koperniko, nes jeigu nebūtų buvę Liuterio tuo metu reformacijos prasidėjusios, tai Kopernikas pirmasis turbūt būtų irgi iškeliavęs į dangų į pažadėtą žemę, bet jisai liko pažadėtą žemę, kuri tuo metu vadinasi Prūsija. Tai tuo pačiu metu panašiai Moskovija nuo totorių išlaisvėja apie 1533 metus Ivano III, Vasilijaus III laikais, tai yra Vytauto palikonis Lietuvos didžiojo kunigaikščio, jisai neturėjo vaikų išskyrus vieną dukterį, tas irgi labai faktas įdomus, kad Vytautas nepaliko iš esmės vaikų išskyrus vieną dukterį, apie kurią galbūt daugiau kas nors žino, būtų iš tikrųjų įdomu, bet aš asmeniškai dar liktai porą ten dukterų turėtų turėti, nes žmonų nemažai turėjo, apie tris. Tai, žodžiu, bet tai va ta linija, kur išliko, tai buvo Maskvoj. Tai išlaisvėjo politiškai nuo aukso ordos, nuo Tatarijos ir Maskovija būtent tada iš karto įveikė ir įjungė dalinai Livonijos ordiną, tai yra prieima prie Baltijos jūros ir atsiveria prekybiniai keliai jai tarp Kinijos iš esmės ir tarp Europos. Anglai tada be abejo iš karto susidomėjo, nes katalikiškoje Europa užblokavo tuo metu Angliją ir Vokietiją nuo prieimimo. Tai Maskovija tapo tuo pačiu metu tapo savarankišką valstybę labai geografiškai, geopolitiškai svarbi tiek Britams, tiek Prūsams. Ir tai yra atsispindi tolimesnėse visose 400 metų eigoje. Įdomiausia tai, kad tuo pačiu laikotarpiu apie 15 amžiaus vidurį, jeigu paimsime nūdienos bankininkus pačius įtakingiausius, kurių be abejo sudaro žydai, nes tai auksakalių cechai, apie tai šiek tiek kitoj laidoj sekančiai pakalbėsim, tai 80% hebrajų viso pasaulio tuo metu gyveno Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir Lenkijai. Tai tie įtakingiausi bankininkai, tie įtakingiausi asmenys, kaip dabar gyvena pačioj galingiausiai valstybėje Amerijoje, 80% jų gyveno čia. Šitose žemėse. Ir tai parodo valstybės vėl svorių, valstybės dydį ir įtaką visai geopolitikai. Bet, kaip aš minėjau, kiekvienas miestas tuo metu įvardinkim kaip mini marketą, mini turgavietę arba mini akropolį.
Ir vėl apie tai sekančiai laidoje. Dabar prie Liuterio. Liuterio reformos prasidėjo Vitenbirge, kur valdė vieną iš daugelio hercogysčių, karalysčių, Fridrichas. Ir Liuteris pasakė 95 tezės 1517 metais spalio 95 tezės Liuteris atėjo ir paskelbė apie indulgencijas, relikvijas, celibatą, apie tai, kad bažnyčia turi reformuotis. Ir be abejo, visi įsiklausė, nes tai buvo protingi pasiūlymai. Ir pavyzdžiui, jeigu paimsim Fridrichą, kuris tuo metu karaliavo toj dalyje Vokietijos 1599 metais, Fridrichas turėjo apie 17500 relikvijų. Relikvijos tai buvo bažnytinis produktas, multilevel marketingo produktas su stebuklingomis galiomis. Tai tokių stebuklingų galių patvirtintų sertifikuotų bažnyčios, jisai turėjo daiktų 17443. Pavyzdžiui, kelis išvardinsiu. Švenčiausias mergelės Marijos pieno, kurio jin maitino Jėzų buteliukas. Nu, tai buvo ypatinga bažnytinė relikvija. Į tą pieną švenčiausios mergelės Marijos iš jos papų ir atvykdavo pasižiūrėti masę žmonių pasižiūrėti. Įskaitant šiaudų ėdžių šieno. Šiaudų jisai turėjo, kurie buvo sertifikuoti bažnyčiose, nes ant to šieno gimė Jėzus Kristus. Evra, dabar aš pagalvau, ten kokią spaudą uždeda, žinai, kaip pagamina made in ten, ar taip. Čia... Jo, ir čia yra garantija, kad tai yra sertifikuo... Arba Gucci koks ženklas, arba... Prekė ženklas. Prekė ženklas, jo, trademark. Tiem. Tai tuo metu bažnyčia ant tų uždėdavo, kad tai yra bažnyčio ženklas ir milžiniškus turtų žmonės turėdavo mokėti, nes tada bažnyčia nukreipdavo srautus pirkliuoja, atsiprašau, šitų piligrimų į tą vietą, kur būdavo išmelštas švenčiausios mergelės Marijos buteliukas su jos asmeniu pienu tenai ar su šiaudais. Įskaitant toj kolekcijai tų šventų relikvijų sertifikuotų be abejo bažnyčios buvo ir nekalto kūdikio kūnas, kurį nužudė karalius Erodas. Galėjai net ir tokį pasižiūrėti. Ir jeigu susidėjus, tai už kiekvieną tokią relikviją bažnyčia duodavo tau atlaidų, atpuskų, taip sakant. Tai už tam tikrą metų kiekį. Nu, tai atleisdavo tave nuo skaistiklos, nes tarp žemės ir pragaro, tarp dangaus ir pragaro buvo dar skaistikla. Ir iš jos išsipirkti reikėjo daug pinigų sumokėti, sertifikuotų daiktų nusipirkti. Tai pagal tą kiekį, kurį turėjo Fridrichas, jisai gavo atlaidų nuo skaistiklos 1,902,000 metų. Nu, tai visai plačiai giminiai. Jo, tai ta prasme, nu, pragare nedegsi 1,900,000 metų. Tai va, sertifikatai bažnyčios tą patvirtindavo ir tai vienas iš tobuliausių multilevel marketingų produktų, kuri atveži kaulų krūvą ir pasiėmė aukso krūvą. Bet tu nukreipi tada tų piligrimų srautą, kad visi važiuotų, pirktų ir panašiai. Žodžiu, tai buvo tobulas, sakykime, multilevel marketingo pradininis toks. Ir va tas Fridrichas Saksonietis trečiasis. Vėliau buvo įvardintas kaip išmintingasis. Nes būtent, kai jisai perskaitė tas 95 Liuterio tezės, kas čia vyksta iš tikrųjų, kas čia per multilevel marketingas ir kodėl jisai kaulus atsiveža, pieną kažkokį šiaudų atsiveža, o išsinčia tenai visus aukstus ir pinigus į Vatikaną kažkur, tai pakaušiu pasikasti ir sako, nu žinot, netikiu aš to, kas čia yra dalykas, bet tikiu Liuteriu. Ir taip prasidėjo tos reformos ir jos iš pagrindų padėjo moderniosios Vokietijos Prūsijos pagrindus. Būtent tos Liuterio teorijos, tas racionalumas ir taip vietoj Vatikano bažnyčios remontų, mes iki pačiai dieną, jeigu mes atleidžiamės nuo mokesčių, mes iš tikrųjų atleidžiam nuo mokesčių Vatikaną, bet ne Lietuvos valstybė, nes tai yra Vatikano nusavybė, tegu visai ir moka iš tikrųjų. Tai vietoj to, kad remontuotų bažnyčias, Fridrichas pasirinko steigti vokiškasias bendruomenės, brolijas, seserijas, kur būtent gimtaja kalba viskas buvo skaitama, nebe lotyniška, nu ir tie, taip sakant, šiaudai visi, kryžiaus gabalai, vynis ten ir džiavinti kūdikiai, tapo nebereikšminga dalis. Ir ko pasiekoj, be abejo, įvyko Tridento reforma, nes pasižiūrėjo, nu, kad čia iš tikrųjų nesąmonė, patys pagaliau suprato. Bet sertifikatų bažnyčia tai neklysta, tai kaip čia dabar pasakys, lyg tai galėtumėm vėl to pieno atvežti. Tai, žodžiu,
Mes tuo pačiu metu Lietuvos didžioji kunigaikštė ir toliau remontavom bažnyčias, kas ir dabar matom, mes ir toliau jas remontuojam. Ir toliau renkam relikvijas. Tai Friedrichas buvo pavadintas išmintinguoju, o ką apie tokius mąstytai, irgi galim pasižiūrėti, kas vyksta pro langus ir arba į kaimą pavažinėkim ir suprasim, kaip tai veikia. Taigi, mano supratimu, iš tikrųjų reikėtų ir mūsų bažnyčiai grįžti prie savų šaknų. Gal reikėtų, aš nežinau. Iš tikrųjų, atsakymas slypi kiekvieno kunigo, kuris galbūt klausos, kiekvieno vyskupo, kiekvieno kardinolo, sąmoniai, pasąmoniai. Ir galbūt, mano supratimu, visgi reikėtų vietoj arabiškų pasakų rinkinio, dar vadinamasi Senasis testamentas, skaitimo sekmadieniais, išsitraukti ir pradėti skaityti Dievo įkveptų Lietuvos pranašų Daukanto, Basanavičiaus, Kudirkos, Vidūno, Gedgaudo ir kitų Lietuvos šventųjų raštus. Va tokia reforma ir padarykit, mėly broliai, sesės, kunigai, katalikai, dori, išsitraukit ir vietoj seno pastarant. Čia, žinai, svarbiausia, kas bus pirmas, kuris padarytų? Bet būkit pirmi, būkit. Nes priešingų atveju mūsų neliks. Apie tai kitoj laidoj. Arabiškos pasakos yra arabiškos pasakos. Lietuviški šventieji raštai yra lietuviški šventieji raštai. Aivarai, gal jeigu nieko prieš, reklaminė pertraukėlė ir galbūt vieną dainą, kokią pasiklausysim ir iš karto vėl grįšim į eterį. Čia žiūri Tikrovė Puls eteryje. Yeah, melodia, kurios
Žiauri tikrovė. Grįžtame į Pulsetrį, žiauri tikrovė. Pulsetrija, kaip ir įprasta, kiekvieną penktadienį, beje, priminsiu, kad galite uždavinėti klausimus, rašydami mums SMS'us arba skambindami į studiją 86 10 10, taip pat užduoti elektroniniu paštu pulsas@pulsas.lt. Na, o toliau su Aivaru Lilika kalbamės apie istoriją Lietuvosgi. Taip. Dabar grįžkim prie institucijos įkūrimo, kuri įstaigos įkūrimo, kuri rūpinosi, kad nedaug dieve kažkas taip blaiviai pradėtų mąstyti, ir tai yra kazuistikos meistrai, tai yra sofistikos patys didžiausi meistrai. Ir tas vat, meistriškumas iš esmės buvo tokį lygį pasiekė, kad nūdeno, sakykime, aš vadinu dogmatiniais istorikais, kurie yra iš tos įstaigos religinių pagrindų, religinio pasaulio sampratos, arabiškos tokios savotiškai pasaulio sampratos išaugusi, tai yra jezuitai arba Jėzaus bendruomenė, įkurta Ignacijos Lojolos 1539, o 1540 patvirtinta popiežiaus Pauliaus III. Tai tos įstaigos pradėjo kurt mokymo, švietimo įstaigas, ir vat juose suformuotas pasaulio samprata, kuri įveda žmonės iš esmės į pakitusio sąmonės būseną, ir toj pakitusiai sąmonės būsenai žmonės tampa tokie labai lengvai blaškomi vies kailiais pavėjui lekiančiais, ir kas suvokia, kas tai yra pakitusi sąmonės būsena toj krikščionybėj, paklausykit be abejo kitą laidą, ten bus daugiau sekančiai apie tai. Tai iš esmės tas dogmatinis mokslas, ypač istorijos, ir įaugęs į šitąją mokyklą, pavyzdžiui, Vilniaus nepaslaptis universitetas jezuitų ir visa ta istorinė dogmatinė mokykla, jinai vos ne religinių su religiniu įkarščiu tokiu kovoja su visais, kurie masto kiek kitaip negu jie. Tai 13 punktas įstatymų, kurios Lojola suformavo visai jezuitų bendruomenei, kalba, kad jeigu bažnyčia, jeigu tu matai priešai save baltą spalvą, o bažnyčia sako, kad tai yra juoda spalva, tai bažnyčia teisi, o tu klysti. Ir čia yra 13 jezuitų punktas, kurio ištikimai be abejo laikos, ir todėl aš kalbu, kad tai yra kazuistika ir kiek įmanoma faktų ignoravimas, ir kai faktai netelpa, tu tada turi dogmatinę, ir mūsų istoriografinę mokyklą susiformavusi jezuitiškam universitete yra iš esmės dogmatinė religinė istorija, kuri nieko bendra neturi su tikrai istorija, nes archeologija nesiremia, jinai ją ignoruoja. Ir todėl mes švenčiame 500-osius metų miesto įkūrimą, todėl švenčiam atradimą, kaip po to, kas su to atradimu įvyksta, aš ką tik pačioj pradžioj paskaičiau apie indienus, o sekančiai laidoj aš daugiau šiek tiek, bet grįžkime prie to dar laiko tokio išradimo be kazuistikos ir jezuito meno su pagreitinti buvimą žmogaus pakitusiai sąmoniai, paplito ir šaunamieji parakiniai ginklai, bet jie išplito ne todėl, kad tai buvo efektyvus šaudimo priemonė, dažniausiai jinai buvo kaip tik neefektyvi, nes iš labai artų mažų atstumų tik tai galėdavai pakenkti, bet dėl pigumo, nes brangi riterio, raitelio įranga buvo per brangi, o tai buvo labai pigus būdas, ir todėl va, tie šaunamieji ginklai ir pradėjo plisti tuo laikotarpį, nes nereikėjo tokių karių ir karių įrangos, kuri iš tikrųjų daug brangiai kainuodavo, ir kaip pavyzdžiai Oršos mūšių dar tuo metu ir vykusiais parodo, kad pavyzdžiui nedidelis arba Salaspilio mūšis parodo, kad nedidelis kiekis karių be šaunamųjų ginkluotės gali sutvarkyti 4, 5, 7 kartus didesnę armiją ginkluotą šaunamaisiais ginklais, nes tai ginklai buvo neefektyvus, bet jie buvo pigus, ir ta pigena iki pačiai dienai vyrauja, nes tai yra pigi priemonė nugalabit kažką tai. Bet be papročių, be įpročių, be dar kažko, tai taip, sakykim, prasideda tas riteriškumo, dvikovos garbingos kovos laikotarpio degeneracija, prasideda kariniam lygyje, prasideda kaip tik tuo pačiu laikotarpiu, apie kurį ir kalbame. Vienas iš svarbiausių, pačių svarbiausių yra tų metų įvykių, tai 1525 metais kryžiuočio ordinas,
Nu, ordinas tai yra vienolyje. Tai buvo ne kryžiuočiai kaip kažkas, tai kaip yra pranciškono ordinas, dominikono ordinas, kuris inkvizicijos širdis, sakykime, buvo. Tai kryžiuočio ordinas buvo širdis vienolyje karinė. Tai buvo karinė organizacija, karinė institucija, įstaiga, kuri atrinkdavo vyrus, kur vyrai mėgodavo su šarvais, kartais vienas su kitu be šarvų, bet pagrindė su šarvais, galbūt dėl to, kad vienas su kitu nemėgotų. Tai, žodžiu, ta įstaiga keista, jo buvo kelios, taip jinai baigė savo gyvavimo laikotarpį, pati savanoriškai, kai magistras to meto ordino 1525 metais Krokuvai pasirašė sutartį, pagal kurią Albertas, didysis magistras teutonų riterių, švenčiausios mergelės Marijos teutonų Jeruzalėj namų slaugos ordinas, pilnas maždaug pavadinimas, bet švenčiausios mergelės Marijos. Ir jisai nutraukė tą viešo oficialų tokį valstybės ordino buvimą, ir įvardina save kaip Prūsijos kunigaikštis ir patvirtintas Žygimanto pirmojo, kuris buvo jo dėdė, tai yra mes labai stipriai irgi giminystės ryšiais būdavom, tai tos vaikus, kurie dažniausiai būdavo jaunėliai arba kaip pasakyti, vidutinis, ten daug vaikų būdavo, tik vyriausias paveldavo tiek titulą, tiek karalystę. O tos jau jaunesniosis dažniausiai į vienolyną arba į karą, kad greičiau užsilenktų. Arba kad palikonį neturėtų ir nekiltų problemas. Tai tas celibatas buvo savotiškas šeimininių problemų sprendimas be kraujo didelio praleimo ir nukreipiant tą kraujo praleimą į tas žemės, kurias reikia okupuoti. Tai pirmą ateidavo karinės įstaigos, tos karinės įstaigos nutraukė, kaip švenčiausios mergelės Marijos vienolynas, kryžiuočių ordinas, kalavijuočių. Iš pradžių terorizuojami keli šimtai metų vietiniai gyventojai, po to terorizmo bangos milžiniškos ateidavo jau vadinami kultūringieji vienuoliai ir ant tų kaulų pastatydavo bažnyčias. Tai visos bažnyčias iš esmės stovi ant nužudytų žmonių kaulų. Tai yra vienos iš didžiausių satanistinių apeigų, jeigu taip galim pasakyti. Visa krikščionybė yra nuo satanistinių apeigų neatsiejamas reiškinys, nes pirma būdavo paukojami milijonai žmonių. Ir apie tai kalbėsiu vėl, pačioje pradžioje kalbėjau, kad visa centrinė Pietų Amerika iš esmės iš, pavyzdžiui, Karibų jūrų baseine per tą nepilną šimtmetį 99% gyventojų buvo išžudyta. Per nepilną šimtmetį, ne vienas procentas liko gyventojų. Susidūrus su civilizuotais konkistadoriais, tai yra tais pačiais kryžiuočiais. Arba paimkim Prūsiją, kurie dingo, paimkim Jotvingus, kurie dingo, paimkim Kuršius, kurie dingo. Klausimas, kurie dingo? O jie buvo paukoti katalikų bažnyčios devams. Tai yra sektantai, kurie yra netradicinio tikėjimo atstovai, paukojo vietinius gyventojus ir ant jų kaulų pastatė bažnyčios. Iš esmės, ten jūs nainate, sakau, tik pakitusios sąmonės būsenos ten gali kartais būti. Tai laikas buvo, kai ta pakitusi sąmonės būsena buvo neatsiejama Europos kultūros dalis ir karai, mirtis ją be abejo visur lydėjo. Ir Liuteris, kuris, kaip aš minėjau, įvardino, tai būtent po pokalbio su Liuteriu, didysis ordino magistras Albrechtas, jisai pasakė, užtenka ir verčiam tai pasaulietinę valstybę, tai savotiškai galim vadinti irgi pirmos pasaulietinės valstybės gimimu, jisai sukūrė šeimą, turėjo vaikų ir jau vyrai ten su šarvais vienas su kitu jau nebemegodavo, kūrė normalias sveikas šeimas su sveikais palikonimis. Ir Lenkija, Lietuva apsiėmė globoti tą valstybę ir su sąlyga be abejo tie sutiko, kad išlaikys tą liuteronybę, protestantizmą kaip valstybinę religiją. Ir nepersiokios ten esančių. Tai su ta sąlyga, būtent kryžiuočių ordinas ir įstojo į bendrą Lietuvos Lenkijos valstybę. Ir tai yra labai įdomus dalykas, apie tai daugiau Žalgirio mūšyje kalbėsime. Trečioji laidoje dar, per Žalgirio mūšio kaip tik tas dienas sutampa ta laida. Ir aš ten trupučiuką daugiau papasakosiu iš tikrųjų, kaip pralaimėjime vokiečiai sugebėjo sukurti valstybę, kuri paėmė laimėjusią valstybę, tai yra Lenkija Lietuva. Nes trečiasis paskutinis padalinimas Lietuvos Lenkijos valstybės įvyko tarp Prūsijos, Austrijos ir tarp Rusijos, Moskovijos. Tai va ta valstybė,
kuri pralaimėjo mus galutinai po kažkelių metų, poro šimtmečių integravo į savo valstybę. Tai yra, parodo, kad stebuklai įmanomi pasiekus dugną ir ten ta valstybė po Žalgirio mūšio buvo kažkokį dugną. Čia jau mes matome pasiekmes ir tos pasiekmes buvo liuteronybės įvedimas, net liuteronybės galimas atsiradimas. Bet grįžkime trupučiuką prie mūsų laikmečio. Ir tai yra 1520 metais vienuolis Filofėjus Maskovijai, ortodoksų Vladimiro Suzdalės kunigaikštystėj, Maskva įvardina Maskoviją kaip trečiąją Romą. Ir tai baigėsi kaip tik panašiu tenai laikotarpiu prieš tai nepilnas 50-70 metų buvęs prieš tai Bizantijos imperijos ir Rusija, išlikusi ortodoksiška vienintelė valstybė, be abejo susijusi su giminystės ryšiais su Bizantijos imperatoriais ir kaip nebūtų keista su Vytautu, Gediminaičiais, būtent perėmė tą vaidmenį, kai Maskva buvo įvardinta kaip trečioji Roma. Ir taip ideologinis, geopolitinis, sakykime, buvusios Bizantijos svoris persikėlė į Maskvą. Ir jie net pasiėmė tą herbą, dvigubą realį. Tai yra ne Rusijos herbas, tai yra Bizantijos herbas. Kaip po valstybės ženklą ir pradeda ideologiniam lygmenį atstovauti būtent tą Bizantiškosios imperijos vaidmenį, bet tai apibrėžia paprastas vienuolis Filofėjus. Ir kaip matot, be abejo, mintis turi didžiulę įtaką valstybei ir jeigu mes jų nežinosim minčių, kurios įtakoja valstybės gyvenimą, tai vat, mano daugiau istorija yra apie mintis, kurios įtakoja valstybės gyvenimą. O ne apie mūšius, kur vaikai, mergaitės turi mokintis, kaip kokie husarai, kitus husarus su jėtėmis badė. Čia yra kareiviams skirti mokymai, bet ne valstybei gyvenantiems žmonėms. Valstybei turėtų būti iš tikrųjų apie mintis, apie idėjas, apie konceptus, kurie įtakoja tavo gyvenimą. Ir per istorinį laikotarpį tu turėtumė tai pažvelgti. Ir tas laikotarpis dar yra svarbus tuo, kad 1522 metais buvo patvirtintas pirmasis Lietuvos statutas. Patvirtintas ir išspausdintas, pradėjęs veikti nuo 1529 metų. Tai sudarytojai buvo, mintis kilo jau kalbėtiems Radvilams. Radvilos pasakė, nu, reikia surašyti tos įstatymus, kurie yra Lietuvoje skirti visiems piliečiams. Tai buvo ne bažnytinis įstatymų rinkinys, o pasaulietinių įstatymų rinkinys. Ir 1500, o Albertas Goštautas sudarė Lietuvos statutą ir tai galima sakyti, jeigu tai vis tiek bažnytinės, galbūt romėniškosios teisės įtakoj, tai nuo Justijano laikų, nuo Romos imperijos laikų, tai buvo pirmas rašytinis įstatymų sąvadas pasaulietinių visoje Europoje. Neskaitant kelių gotiškų, šiaip mes praleidžiam, kad ir gotai buvo išleidę Europoje keletą įstatymų rinkinių, bet toj va šventoji Romos imperijai nuo Karolio, nuo 800 metų, po Kristos. Tai iš tikrųjų buvo pirmasis rašytinis, civilinis teisynas valstybėje. Ir jisai, galima sakyti, buvo po to pagrindas visų tų konstitucijų. Ir panašiai, Anglijai tiesa buvo sukurtas prieš tai, dar 13 amžyje Magna Charta. Tai, bet tai lietė tik tai diduomenį, nelietė ir paprastų žmonių santykių. Tai čia šiuo atveju buvo unikalus. Tai vat pagrindiniai sudarytojai buvo Albertas Goštautas, o apie būtinybę Mykolas Radvila. Radvilos būtent. 1566 metais karalius Žygimantas Senesis patvirtino antrą statutą, o 1588 po Liublino unijos buvo trečias statutas ir jisai veikė iki pat 1840 metų ir buvo visas laikotarpis aukso tas amžius mūsų, nes vedė Bono Sforca. Sforcas, kaip jau minėjau, buvo renesanso pradininkai Europoje. Ir netgi tokio pranašo, vieno iš garsiausių pranašų, globėjai, kurio visi žino visas pranašystės apie pasaulio pabaigą. Nostradamusas. Nostradamusas, taip. Tai būtent
irgi iš tos giminės ir tai su Lietuva. Kaip tik tuo pačiu laikotarpiu, 1519-20 metų, kryžiuočiai netekė tos galios, sakykime, Europą, karinės galios nebereikėjo. Pirma, teroristinės organizacijos veikia bažnyčios vardu. Po to, kai jau teroristinės organizacijos per kelis šimtus metų teroro atlikdavo savo krūviną darbą ir per satanistinės apeigas ant kaulų gyventojų pastatydavo bažnyčias ir visi jas garbinam ir einam ir laikom, kad taip pat švenčiausias darbas buvo įžudyti savo protėvius ir ant jų kaulų suręsti ir mes netgi skaitos tašką imam valstybės, kai būtent šitų kaulų garbinimą, kada pastatyta buvo to ir toje vietoje bažnyčia, nežiūrint, kad piliakalniams keli tūkstantmečiai. Ne, taip, tai yra viena iš didžiausių šizofrenijų galbūt ir pakitusios sąmonės galbūt būsenų normali išvestinė. Tai vat Hermanas Kortesas Europai tą teroro organizacijos nutraukė veiklą, bet jos persikėlė į Pietų Ameriką ir Centrinę ir šiuo atveju toksai Hernanas Kortezas būtent vedė visą konkistadorių, kryžiuočių, tą bangą į centrinę Pietų Ameriką, kur, kaip aš jau minėjau, Karibų jūrose buvo ne 900% gyventojų, centrinėje Amerikoje apie 80%, Pietų Amerikoje irgi apie 80% gyventojų per nepilną šimtmetį buvo, tas matome, akivaizdžiai ant prūsų, irgi išnyko. Be abejo, tai buvo ir kaip išlaisvėjimas ir vienas iš įdomiausių asmenų yra Machiavelis 1513 metais parašęs veikalą Princas. Tai buvo autoritarinės, bet jau nebe bažnytinės valdžios teoretinis veikalas, skirtas Medičių giminiai, kuri tuo metu Florenciją globojo. Ir jisai įtakojo iš esmės tas veikalas visą 16-17 amžių beveik pilnai vyravo tą politinę idėją, tą jo suprantama, jo pateikta pašalinus bažnyčia. Ir dalinai galima sakyti iki pat nūden ta pati irgi idėja vyrauja ir vat aš kur pačioje pradžioje paskaičiau priežastis, kodėl žlugo tos valstybės, tai būtent Machiavelis ir įvardina, jau bažnyčia tą be abejo naudodavo irgi iš karto, bet Machiavelis būtent tai moksliškai pateikė ir vat tie trys žingsniai, kurios apibūdino tasai Metisas, apie kurį kalbėjau pradžioje, jisai ir įvardino, bet tai buvo Machiavelio, sakykime, teoretinių veikalų kažkoks, tai irgi panauda būtyje ir kasdienybėje tų žmonių. Ir vienas iš tikrųjų žiauriausių galima apibendrinti tą laikotarpį kažkiek tai į mintį, kad aš čia vyskupo vieną mintį pacituosiu, Afrikos vyskupo Desdemono Tutu, kuris ir apie Afrikos kolonizaciją panašiai parašė. Tai labai gražiai jisai tai pasakė, kad kai tie misionieriai, tie pirmieji, jie rankose turėjo po Bibliją, o mes stovėjom ant žemės. Ir tada visi misionieriai pasakė, o dabar vaikai, mylėjai, užsimerkim ir pasimelskim. Nu, mes užsimerkim ir meldėmės. Kai atsimerkim, mes turėjom rankai po Bibliją, o jie turėjo mūsų žemės. Tai vat, tas pats įvyko ir su mumis. Tas pats įvyko ir su Centrinė Amerika, ir tas arabiškas pasakos mes padarom, kad iš esmės tauta, valstybė, praeitis visai auga šaknimis į dangų, o medžiai šaknimis į dangų neauga, medžiai šaknimis į dangų nudžiūsta. Ir mes galim matyti, kaip su laiku tos valstybės išsisėmė, išdžiūsta ir tai pasireiškia mirties, ką mes įvardinam kultūrą, nes kitaip ir negali būti, nes medžiai šaknimis į dangų neauga, medžiai šaknimis auga tik į žemę. Tai vat, taip gal tai ir turbūt apibendrinčiau ir vat norėčiau, kad iš tikrųjų visi galbūt mes atsigręžtumėm į tos šventosius Lietuvos pranašus. Pranašus, kuriuos aš išvardinau, Vidūnas, Basanavičius, Daukantas, Gedgautas. Ir dabar ateis sekmadienis. Ir vietoj Senojo testamento, kur arabų liaudės pasakos surinktos, surašytos tik tai prieš, mes naudojam ten tokį mazoretikų svirtimą, tai tik tai prieš tūkstantmetį kažkur nepilnai tam, tiems raštams. Tai ar negi smagiau skaityti pasidėjus mūsų šventųjų raštų? Tai sekmadienį, jo. Aš siūlau visiems vietoj Senojo testamento kunigams išsitraukti mūsų raštus, Vidūną, Daukantą ir perskaityti, ką jie rašo Lietuvos tautai, Lietuvės žmonėm, kad medžiai šitai žemė žaliuotų ir visi vyrai būtų kaip ažalai ir moteris kaip liepas ir kad vieni kitus apsikabinę gausintum tą žemę. Ir Lietuvą svarbiausia. Taip, taip, taip. Noriu priminti, kad tai buvo Aivaras Lelika ir Žiūri tikrovė šiandien, Liepos pirmąją.
kartojimą. Galite klausytis sekmadieniais nuo 12 valandos, na, o parsisiųsti laidą galite apsilankę Pulso puslapyje pulsas.lt ir šiaip klausytis ne vieno, du, trys kartus. Iš tikrųjų, susidomėjimas yra bent jau laidomis ir žmonės ateina ir pas mus radio stotį, galite drąsiai ateiti ir rašysime tikrai vieną kitą kompaktinį diską, jeigu reikia. Tai susigirdėsime, Aivarai, kitą penktadienį. Taip, būtinai. Būtinai. Kągi, 15 valandą naujausios Pulso žinios eteryje. Aš sakau jums iki kito penktadienio.